Einame prie outputų. Outputas yra pirmas kuro siurbliukas. Galim nustatyti, kiek laiko kuro siurbliukas veiks, kai mes jungiam degimą. Tiesiog ten įsijungs ir suveiks. Tada galim pasirinkti kanalą, į kurį mes pajungę esam kuro siurbliuką. Aš kuro siurbliuką pajungęs esu, nebeatsimenu kur. Žodžiu, reikia pasižiūrėti pagal tą mano schemą. Čia, žodžiu, aš konvertavausi iš VEMS'o savo pinautų į EcoMastery, tai reiškia ketvirtas pinas, ketvirtas yra pajungtas į steperio kanalą, steperis 1A. Tai mes jį ir pasiimam. Steper 1A. Čia galim invertuot. Kažkokiais atvejais ten priklauso, aišku, irgi kaip valdomas yra plius ar minus ten ta relė kuro siurbliuko. Tai galim padaryti, kad iš pliusų į minusą arba iš minusų į pliusą padarytų, kai nori suaktyvuoti kompas. Tada turime aušinimo ventiliatorius, tai galima pasijungti. Mes nejungsim, kaip sakiau, bet vis tiek principas. Pasakom, nuo kiek laipsnių įsijungia, kiek laipsnių turi nukrist, kad išsijungtų. Pasirenkam, į kurį piną mes ten tą relytę pajungę ventiliatoriaus. Čia vėlgi galim apkeisti ar su plius ar su minusu valdumą. Čia vėlgi galim padaryti, kad šaudžiu anužvesto, ne anužvesto, kad veiktų, neveiktų, sukondiškė veiktų, neveiktų ir panašiai. Ir netgi vat galim padaryti, kad jeigu aušinimo skysčio daviklis, kai sugenda, pastoviai veiktų, kas yra logiška ir dažniausiai tai būna, dažnai tai būna originaliai padaryta. Time to engage, čia iš tikrųjų nelabai suprantu, kas yra. Esmė, kad jisai taip, jisai palaukia, bet jis prieš jungiant dar sukelia apsukos. Labai startuotų šitas pagelbėtų, bet jie pasikombinė ir tokios funkcijos. Skydelio išėjimas apsukų. Tai apsukos, kur mes apsukas pajungę. Mes pajungę į ketvirtą piną, ketvirtas čia ir yra, ir tada RPM multiplier. Tai čia tiesiog užsikursim, žodžiu, stebėsim, kokias apsukas rodo per kompą. Ir žiūrėsim skidelį, kokias rodo, taip čia keičiant skaičiuką, tiesiog keisim, kad sukalibruosim tiesiog apsukų rodiklę. Speedometer output, netgi galima ir speedometrą pasijungti, jeigu naujesnė mašina kažkokia, kur ten irgi, arba šiaip custom skidelis visas, arba tiesiog pasiimam apsukų, mes tą visą gaugės reikalą, nusipiešiam ant to apsukų ciperblato greitį, įsimontuojam į panelę su trim samariezais, pasijungiam laiduką ir galim pasidaryti susikalibruot, žodžiu, kad rodytų greitį ant apsukų spido. Žodžiu, tiesiog čia vaizduotis vaisius. Arba nusipirkščiai, pešybėjos ten kokį gaidišką spidą. Main relay, sakė, dubliavusi šitas kanalas. Main relay mes nenaudojam ir ją išjungiam. Nieks nesidubliuoja, labai puiku. AC clutch, čia reiškia, jeigu kondiškį aktyvuot, mes neturim ir nenaudojam ir nereikia. Toliau outputai, kuriuos dar galim susetapint tiesiog papildomus. Tai čia galim ir vardą pasirašyti, pavadinimą, žodžiu. Ir į tuos laisvus ten outputus kažkokius, mes aišku 6 purkštukus naudojam, tai nėra laisvų. Steperio turim B ir A antrą ir B antrą. Čia kendžinų lemputė, aš tikrųjų reiks pasidaryti, tik tai dar nežinau, kažkokio outputo. Čia irgi smulkmena. Ir AUX'ai irgi, žodžiu, esmė, kad pasirenkam laisvą. Pasirenkam paskui, kas įvyktų, prie kokio laipsnio, prie kokio dalykų tenkas ir kaip. Ir žodžiu, galim susisetapint kažkokius dalykus, kur vos net ten atsidarytų langai, jeigu variklio temperatūra yra didesnė negu tiek. Tiksliau sakant, ne vos ne, o būtent tą galima ir padaryti. Nežinau, kam to reikia, bet principė, bet ką galima padaryti. Turim 4 tokius dalykus. Virtualus parametrų outputas, tai čia spėju, kad kažkokia, nežinau, ten kas čia dar padaro. Ai, tiesiog gal čia lemputė, čia kažkur gali uždegti ar kažkas tokio. Žodžiu, neprireiks, manau. Galima, žiūrėk, ir PWM pasidaryti. Tiesiog kažkokį nepriklausomą. Kad va, X, žodžiu, ta linija būtų mapas, TPS'as arba antifrizės, tada veikimo vožtuvo hercus ir panašiai, ir tada galim susisetapint tiesiog kažkokią lempinę lentelę pagal lempinius kažkokius dalykus ir pagal temperatūrą dar. Boost control. Galim valdyti su kompu turbinos lėgį, ten įdėję vožtuvą papildomą irgi jį pajungę į kažkokį tais ten outputą. Mes aišku neturim, tai mums nereikia šito dalyko, bet principė tai jo, yra open loop ir close loop. Open loop tai kiek nurodom pagal lentelę,
tiek jisai hercų ir duoda ir tiek atidaro tą voštuvą. O jeigu close loop, tai jisai reguliuoja pagal tai, koks slėgis, reiškia stebi slėgį ir pagal tai padidina arba pamažina. Tai gerai susitapinus viskas ok, bet jeigu nelabai gerai susitapinus, tada šokinėja slėgis ir panašiai ten su kubairiu. Tai čia vėlgi tą pasirinkom užtuvėlių visus parametrus. Boost switch. Ai, čia žiūrėk, galima dar pasijungti mygtuką į kompą ant kažkokio tai įėjimo, kad tą mygtuką nuspaudžiam ir yra du boost mapai. Nu va, čia yra du mapai. Tai galima vieną mapą pasidaryti, tarkim, high boostas, kitas yra low boostas. Vienu mapu pučia 0.5, kitu ten 2 barus, žodžiu. Smagiai taip vienu mygtuku galia pasikeisti 3 kartus. Aš ant starleto tai tą dalyką pasidaręs, bet pas mane mechaniškai veikia. Low boostas tiesiog atjungi voštuvą reguliavimo ir tada jisai boostą tiesiog baziniu minimaliu tuo vaizdgeitu slėgiu varo. O kai paspaudė ir sujungi grandinę, veikia kontroleris ir pučia tiek, kiek pagal mapą nustatyta. Tai čia aišku viskas veikia tiksliau, biškai galima sumapinti dar kitaip, bet yra ir apėjimas. Nu, tas apėjimas dažniausiai su viskuo yra vienaip ar kitaip, tik tai, kad dažnai būna jisai netobulas, bet šiuo atveju tai čia viskas ok ir taip yra naip. Čia netgi galima padaryti, kad išjungtų tą solenoidą prie, jeigu kažkoks inputas į kompą, nu, pasidarai irgi mygtuką kokį. PID parametras, tai čia vėlgi yra to automatiškai reguliavimo slėgio algoritmas, kurį reikia išgveldent. Čia va kaip būna pajungta vehicle speed sensor, tai matau greitį mašinos galima parinkti, tada sukalibruot, kuris bėgis, kad suprastų kompas. Ir pagal tai, kiek būstų keliam, tai tarkim pirmų bėgių nusuka ratus mum ir be turbinos, tai mes galim nulį padaryti. Antrų bėgių suka ratus normaliai, tai galim padaryti 50%, tada suka biški ratus. Ir paskui nuo trečio bėgio jau 100%, nes jau mum ratų ant pilno būsto vis tiek nesuka, tarkim. Tai taip galima tą boost kontrolę reguliuoti ir taip yra 99% originaliai mašinų padaryta. Štai taip ir nėra, kad galėtum ten pasimti ten, žodžiu, su savo slyvukė pirmų bėgių ten antrų bėgių užkapstyti ratus ten belė kaip, nes tiesiog kompi yra ribojamas slėgis ir ten, nu gerai, gal ne antrų bėgių turbūt jau pilną būstą duoda, bet pirmų bėgių neduoda pilno būsto, žodžiu. Nu, čia vienas tik pavyzdys, bet turbininėse mašinose dažniausiai yra tas padaryta ir ten tie, pavyzdžiui, čipavimai. Tai irgi labai smagiai gali šitus dalykus nuimti ir atrodo, ok, tu kūrimi, kaip traukia mašiną gerai, o kad ten tik pasikeitė tie, kad tau pirmų bėgių sukaratus belekai, po visais kitais tas pats. Tai irgi, žodžiu, nepagalvojama kartais, bet šiaip, aš nesakau, kad tik tai tą dalyką pakeičia, bet tik tai vienas dalykas, kurį aš pats turbūt irgi pakeiščiau. Tu greičiau nepajudėsi, kad ten tau nusuks ratus belekai. Tai už tai čia ir yra šita funkcija, jinai labai gerai, ypač kai draguoji ir launch kontrolai visi viskas susideda ir tu geresnį laiką paimi, bet tai kartu ir limituoja, tarkim, užsidedi ratus didesnius, platesnius, kur jų jau taip neprasuka ir tau nepučia turbą pirmų bėgių, turi potencialo greičiau pajudėti iš vietos, negu kad suprogramuota gamykliškai. Nu, at galima dar ir pagal mašinos greitį patį būstą reguliuoti, tiksliau skalę jo nuo 100% kiek pagal lentelę, arba galima daugiau arba mažiau padaryti. Priklausomai nuo greičio. Vėlgi tokio dalyko nelabai aš kažkur matęs, bet skamba, man patinka gerai. Įsiurbimo temperatūra pagal ją būstas reguliuojamas, irgi daugumoj kompų nėra šito. Pagal kainą, žodžiu, šitas kompas kol kas mane stebina. Pagal išmetimo temperatūros irgi, na ir čia vėlgi dar yra kaip ir su laisva jėga, kad jeigu pamato, kad per daug arba per mažai pučia, jisai kiek iš karto padaro savo būsto kontrolės korekciją duty cycle, kad pasiektų tą būstą. O ši čia yra mūsų boost mapas, kiek mes norim slėgio. Ne, čia tiesiog neslėgio, čia kiek boost kontrolerio procentai. Tai jeigu padarom open loopą, reiškia pagal šitą lentelę, visada taip ir darys, kiek procentų nurodyta duty cycle, kad pūstų turbą, tiek ir pūs. Nu, reiškia kontroleris veikia. Ir kiek jau ten užpūs, tiek užpūsų, tiek procentų jau ten. Nieks nieko nekoreguos. Tai šitą bet kokiu atveju, aišku, reiks sukalibruoti lentelę, kad kažkiek tai būtų tos logikos, nes kitaip sunkiai jisai pasigaus tas lygį, prireiks laiko, ten bangavimai visokiai gali būti ir laginimai be reikalo. O čia yra boost targetas, kiek mes norim pūstelt. Reiškia, jeigu kyla aukščiau negu tiek, tai tada boost tą žemina.
Nu, tiesiog, kiek nurodom, tiek jisai bando pasiekti būstų. Drive by wire. Čia reiškia droselinė sklendė yra, kuri yra elektrinė. Vėlgi galim pasirinkti iš sąrašo, čia tų sklendžių visai nemažai žiūriu. Bet jo, esmė tame, kad pas mus tokio nėra dalyko ir nebus. Tai tiesiog, esmė, kad yra toks parametras, aš jo irgi nesetapinęs, tai baisiai nieko čia nepakomentuosiu. Bet čia atsiveria viena kita galimybė žodžiu. Traction control, čia vėlgi drive by wire gali būti smagiai surišta, bet galima ir apsieiti be to. Pavyzdžiui, tą patį degimą atjunginėjant. Žodžiu, traction control, tai kad nesuktų ratų. Principe, netgi mes galim padaryti ir 30, kad būtų traction control. Nors aš nedarysiu, nes nu tiesiog aš jau pats tą gazą atleisiu. Ne toks kaušas, kad supranti, nesuprasčiau, kad suka ratus. Nebent ten, aišku, nori, kad neusimestų mašiną. Gal irgi rimtai dėl knopkis padaryti, kad įsijungtų traction control čia. Greičiausiai galima tai padaryti. Jo, kaip matau, kad čia kažkas yra. Bent jau kaip veikia, tai tikrai pažiūrėsiu. Nu gerai, čia iš tikrųjų, kaip matau, turbūt reikia dar vieną, tarkim, priekinių ratų greičio daviklį pajungti, kad jisai veiktų šitas traction control, bent jau nematau kol kas kitaip. Ir jo, turbūt nepavyks mums išbandyti, nu ir nereikia. Variable valve timing, tai čia kai mes turim tokį dalyką, tai va čia visi dalykai ir reguliuojasi. Galim, žodžiu, ankstant vėrim dalykus, close loop, open loop, manau, kad tikrai čia tokie dalykai yra. Pas mane nėra tokių dalykų ir čia viskas plus minus, manau, aišku, jau kaip ir išaiškinti tie dalykai, kas čia, kaip čia vyksta, kad reikia čia su jais pažaist. Nu, ir netgi Hondos VTECO yra dalykai. Aišku, VTECas, tai ten tų senesnių ypač, tai ten jungia, išjungia ir tuo viskas pasibaigia, tai čia kažkaip per sudėtingai atrodo, kaip VTECui. Principe, mes galim ir ne VTECą, mes galim beleką pasijungti, kad nuo tokių apsukų, ten, nuo tokių, ten kaip ten kas bus, ten greitis ir panašiai. Kažką įjungtų, beleką galim pajungti. Bet žodžiu, sugalvosim, tai jungsim, ne, tai ne. Sportinės funkcijos. Turim shift lightą. Tiesiog čia viskas taip ir apsibūdina, kaip ir yra. O netgi galim kiekvienam bėgiui pasidaryti atskiras apsukas, ties kur užsidegtų. Launch control. Pagrindė su turbinė mašina yra skirtas reikalas, kad užpūstų turbiną, ypač jeigu didesnį, kad galima būtų startuoti iš vietos. Nes kaip pavyzdys starletas dabar mano, tai neišeina prasukti ratų iš vietos su starletu niekaip staigiai pajudėti į be launch control. Nes tiesiog turbina didelė, vėlinėlė yra sportinė, jie žemuose sukiuose nevažiuoja ir kol turba neužpūtus, tai aplamai ta mašina nevažiuoja. Arba, aišku, galima tiesiog dėl stabilumų, tarkim, visada, kad būtų tiesiog apsukom ten startuojant, visada taip pat reaguos mašina ir nereikia ten gaudyti to gazo apsukų. Tai, aišku, ir galima naudoti ir atmosferikui. Bet esmė tame, nu tai čia nustatymai, dabar čia pasirenkam, kuris yra inputas, reiškia, į kurį mes ten kontaktą užtrumpinam į masę ir tada aktyvuojasi. Galim aktyvuoti ir kitaip, nuo greičio, pavyzdžiui, jeigu greitis yra mažesnis negu, kai čia nurodyta 1 km per valandą, reiškia, launchas aktyvuotas, tai stovim vietoj. Jeigu didesnis, arba galim tiesiog pakeisti skaičių, kokį norim, tada launchas iškart išsijungia, tai taip sakant, startuojam ir tada jisai išsijungia, tai kaip ir logiška ir gali būt, kad mes taip ir pasidarysim, kad nereiktų nieko junginėti. Esmė, kad jis pradeda kažką daryti nuo 3000, čia galima daryti irgi, kaip norima, galima aukščiau padaryti. O iki tol tai tiesiog paprastai dirba variklis. Ir ši čia dar galima tą funkciją įjungti arba išjungti. Reiškia, kad nuo greičio mašinos būtų tas aktyvavimas. Tai galima aktyvuoti arba su greičiu, arba su inputu. Tiesiog kažkokiu, arba ir to galbūt. Na, o toliau nustatymai. Tai žodžiu, pradeda veikti kažkas tai darytis nuo 3000. Tai reiškia, kad jau kompas įsijungia launchas. Po to darosi nustatymai, kaip jisai veikia, kokiu agresyvumu ir panašiai. Tai ties 4000, jeigu pasiekia 4000, tai čia jau nukerpa visiškai kibirkštį, aiškiai neleidžia jau aukščiau apsukom. Tai nuo 3000 iki 4000 šiuo atveju yra tas control range, kuriame jisai reiškia kontroliuoja. Tai vėlgi galima visai padaryti, galima, kad grubiai iš karto ten žodžiu kapotų tą launchą, arba kad po biškį ten nuo 3000 pradėtų kažką atjunginėti. Tai irgi toliau žiūrim dabar nustatymus, kaip ką galim padaryti. Galim padaryti, kad šiek tiek pariebintų kurą. Tai irgi pagal situaciją reikia žiūrėti, pariebins kurą, tai galbūt turba greičiau užpūs, bet šiuo atveju, aišku, nereikia mums tokio dalyko.
Degimo pavėlinimas tai vėlgi turbai pavėlinimas degimą, daugiau išeina nesudegusių dujų, dar tiksliau degančių į turbiną ir ją greičiau įsuka, tai vėlgi čia turbininė aišku labiau. Ir šičia nustatymas degimą atstato, kai tarkim launchą naudojam, tada jisai jau, nu, jau nereikia, važiuojam tiesiog ir tada per vieną variklio apsisukimą gražina tuos, reiškia, degimo kampą į tą jau pagal lentelę, kaip yra degimas nustatytas. Čia aišku trunka sekundės dalį, nes tai apsisukimų daug ten gaunasi, tai tiesiog, kad aš švelniau visas dalykas įvyktų, yra toks nustatymas, kurio šiaip realiai nelabai atsimenu, kad būčiau kur matęs. Tai čia galima padaryti, kiek kibirkštį atjungia, tai jeigu čia pavyzdžiui 100%, tai ties 3000 nieko kibirkšties neatjungia, bet nu tipo launčas jau įsijungęs, 3100 jau ten pradeda didėti procentai, ir iki 4000 jau 100% nukerpa kibirkštį. Tai reiškia, jisai nelaukia, kol pakils iki 4000, bet po biškį atinginėja tą kibirkštį ir taip reguliuoja tą ribotuvą apsukas. Tokiu atveju, kaip papasakojau, tai gautųsi launčas, kad jisai ne tai, kad ten rup, bet jis toki ir, ta prasme, pusiau atinginė kai kuriuos ciklus degimo ir, ta prasme, padarai agresyvų, tai būna kaip virinimas iš išmetimo, pastovi ugnis ten, galima sakyti, eina. Čia vėlgi galima įjungti ir taip, ir kitaip. Toliau nustatymas bus, kaip mes norim padaryti. Ar kad iš karto nukirptų nuo 0 iki 100%, ar kad tolygiai nuo 3000 iki 4 būtų tas nukirpimas po biškį. Čia, jeigu būna aukštesnės apsukos, ir tada, nu, pavyzdžiui, čia mes padarė, kad nuo greičio aktyvuotųsi aukštinsiais apsukos yra ten, apie 5000 tarkim, ir mašina sustoja, tada aktyvuojasi launčas ir ar jisai atkirptų, to prasme, visiškai kibirkštį ir lauktų, kol nukristų apsukos, ar nebūtų to dalyko. Tai jeigu gerai suprantu, tai jeigu šitų nepažymėjus, tai tada tiesiog neveikia launčas, kol nenukrenta apsukos žemiau, arba jisai aktyvuojasi tiesiog tuo taip pat, kaip būtų kokie 4000. Nu, žodžiu, čia reiktų pasibandyti. Bet principė jo, čia galima tiesiog jungti, kad veiktų arba ne. O šitos varnelės, tai reiškia, ar jisai palaipsniui, tą vat nuo 3 iki 4000 atjungimus visas tos korekcijas darys, ar reiškia nuo 3000 tik tai aktyvuos ir nieko kaip ir nedarys, ir tik tai ties 4000 pradės atjunginėti nuo konkrečiai 100% arba 0, arba tiek, kiek čia nurodysim. Tai jeigu čia yra pažymėta varnelė, tai po biškį, jeigu atžymim, tai tada tiek, kiek nurodom to, tam nustatymė. Tai reiškia degimo kampas, tai šičia irgi, tas, nu, to prasme, taip pat arba taip galim padaryti. Ir nukirpimas kibirkšties. Throttle control enable, tai čia galima, kai būna drive-by-wire, droseliniai žodžiu elektriniai, tai padaryt, kad ir droselį pridarytų, kad, nu, to prasme, kitaip dar ten visokius bairius. O šį čia galima padaryti atskirą mapą waste gate, reiškia turbo užputimui launchą naudojant, nes launchą kai naudoja, tai vis tiek ten kitaip gaunasi. Tai aišku, kiek užpučia launchiną, tai dažniausiai su degimo kampu ten ir apsukom išgaudai, bet galima ir atskirą waste gate mapą padaryti, gaunasi, nu, tiesiog aukso vidurį kažkokį, tai ras galima. Flat shift. Tai vėlgi pasirinkam inputą, nuo kurio ten veiks jisai, tai aišku, po sankabą greičiausiai pedalotas, ta knapkė turėtų būti, arba sekvenciniai dėžė ir ten Amerčiago tas jautrus daviklis, nu čia žodžiu priklauso. Na ir pasirinkam žodžiu, čia irgi vėlgi apsukas ties, kuriom laikys ir žodžiu katins, ar kirps kibirkštį ar ne, kiek kibirkšties nukirps, kiek kuro pariebins, degimo pavėlins, ar kurą nukirps, ar nenukirps. Ir vėlgi nuo greičio mašinos galima padaryti aktyvaciją. TPS limitas, tai turėtų būti čia, jeigu mažiau, kad nesiaktyvuotų. Kiek laiko nukerpa kibirkštį, tai čia jeigu sekvenciniai dėžė, tai yra šitas naudojamas, bet jeigu paprasta, tai realiai čia gali kiek begalybę padaryti. Nes, nu, ta prasme, priklauso nuo tavęs, kaip bėgi greitį jungsi ir sankabą atleisė. O susigvencinė, kadangi nėra sankabos, tai tik tuo metu, kai jungiasi bėgis, ten tiesiog paskaičiuoja, kad pakankamai būtų ir viskas tada būna round, round. Ir po kiekvieno jungimo pokšt. Dar vienas panašus dalykas, gear cut. Tai čia pagrindė yra dog boxam skirta, tai dog boxai tie, kur galima, nu, tiesiog kaip paprasta dėžė, tik tai pas jos yra dendračiai tiesiai
supjauti, kad supranti laikytų daugiau kilovačių ir panašiai. Ir jeigu gerai atsimenu, ne sinchronizatoriai stovi, o ten tokie šunys vadinami, kurie, ta prasme, labai aštriai sujungia bėgius ir galima be sankabos juos jungti. Tai esmė, kad vėlgi čia pasidarom, tarkim, ant svirties tą jautrų bumbulą, nu, ta prasme, kur signalą duoda, kai mes jį truktelnam ir kompą nusinčia ir tuo metu atjungia kibirštį. Tai vėlgi čia visas etapinimas dalykas, ten visokiai priklauso, ką mes naudojam, kaip jis ten veikia, nuo ko. Antilagas yra toks įdomus dalykas, kurio realiai aš pats nebuvau ten kažką daręs, bet daktaras vieną kartą demonstravo. Tai esmė tame principe, ką galima padaryti, jeigu pas mus yra, tarkim, didelė turba, kuri užsipučia nuo ten kokių 4,5–5 tūkstančių, tai su antilagu galima padaryti, kad jinai užsipūstų ties 2 tūkstančiais. Tiesiog. Tai šiaip yra stresas stiprus ir turbai, ir varikliui. Boštuvai ten visokiai gali pradegti, nes nesmėtame, kad konkrečiai pila kurą į išmetimą per turbą, degina jį, uždega jį realiai tuo metu praktiškai kaip išmeta į išmetimą. Ir pačiam varikliui suktis labai mažai tenka tuo uždegimu, sprogimu, bet tas visas sprogimas praktiškai eina į turbiną, kad ją įsuktų. Ne tiek, kad variklį įsuktų, o kad turbiną įsuktų. Tas gaunasi, kad tu ties labai žemai sūkiais variklio gali įsukti turbą. Ir ten, žodžiu, tiesiog startuot, nu, nebūtinai startuot, ramiai važiuojant, nežinau, tam tikrom kažkokiom sąlygom turbūt sporte, ar ten riedančiam starte, kokiam drage, gali, žodžiu, šaut į priekį, ir kaip be jokių, nu, be launčių, bet tu, kad ten užkėlus apsukas ir daužyt ten šaudyt. O čia toksai grinai gaunasi, ramiai dirbant varikliui užsipučia turbą. Dar viena funkcija įdomi, apie kurią net nebūčiau pagalvojęs, bet jo, nu čia labiau, aišku, praktiškai vien tik tais sporte naudojamas turbūt dalykas, kuris labai naudingas, kai yra turbūt pitlainuose, kai negali viršyti greičio, bet turi ir maksimaliai greitai važiuot. Reikia, reiškia, kažkaip limituot greitį, tai galima limituoti jį čia per kompą ir galima limituoti jį pagalba būtent degimo kuro arba ir degimo ir kuro pagalba, tiesiog atjunginėjant tuos dalykus. Tai vėlgi čia nustatom visokius greičius. Na ir turėtų būti dar lentelį kažkokia, tai na ir pagal šį čia tiesiog iki 100% atjungia visko, kad neviršytų tų greičio kažkokio, tai kokį mes čia nustatom. Čia yra apačioj tai paklaida greičio, jeigu 4 km skiriasi, iš karto viską atjungia ir laukia, kol nukris. Jo, galėsim su šitu pažaist, greičio inputą kaip ir turim, tiesiog dėl įdomumų. Antro variklio, antras variklis lemba. Jo, čia funkcija normali lemba. Ta prasme, jeigu pas jūs yra du varikliai vienodi sudėti ir jūs norit sinchronizuoti apsukas, tai du varikliai, aišku, abu turi po atskirus kompus EcoMasterius ir juos tarpusavį įsijungus ten per portą, galima padaryti, kad jie apsukas sinchronizuotų ir galima padaryti, kad vienas variklis vieną ratą varytų, o kitas kitą ratą kitos pusės ir vis tiek mūsų mašina tiesiai važiuos, nekryps į šoną, niekas nesinchronizuojasi. Žodžiu, jie čia žiūriu normaliai pažengia, pagal kainą tai jo. Na ir čia toliau yra ir nitro, žodžiu, čia funkcija flex fuelas. Flex fuel tai yra tarp etanolio ir kuro paprasto, žodžiu. Tarkim, ten 95 pilam, 98 pilam, etanolį pilam ir su visais galim važiuoti be jokių problemų, nes mašina supranta, kuris kuras yra. Na ir miksus ten, ta prasme, pusė to, pusė nuo gali būti tokie. Tai geras dalykas, kai jo reikia. Ir esmė tame, kad dėl ko to reikia, tai 98, 95, pavyzdžiui, aišku, nėra didelis skirtumas, bet su 98 degimo lentelė vienokia, su 95 jau biški reiktų ją ir pavėlint, galbūt, priklauso, aišku, nuo variklio, kiek ten pučiam ir panašiai, nes tiesiog yra ta riba, kur, tarkim, pučiant turbai jau ten yra pavojinga, nes detonuos ir suvarys į variklį iš karto. Arba, tarkim, ir 98 neužtenka ten, kad pūstumim barą, o mes norim 1,5 baro pūst, tada pilam etanolį. Pilam etanolį, tada pučiam 2 barus, viskas ok, tada negaunam etanolio įsipilt, įsipilam 95, tarkim, gaunasi ten etanolio jau kažkoks mažas procentas ir negalim jau pūst, aišku, daug, bet kadangi yra flex fuel sensorius pas mus, tarkim, įdėtas, tai mato kompas, kiek yra ten procentaliai to etanolio ir pagal tai pavėlina degimą,
taip pat ir pakoreguoja kuro mišinį, nes etanolio žymiai daugiau reikia, apie 30%, man atrodo, daugiau paduot kuro negu kad benzino, kad būtų tas mišinys geras. Tai reiškia, pakoreguoja tos dalykus ir būstą mažesnį daro, nes, nu, reiškia, ant tokio būsto kaip su etanoliu mums išlakstytų variklis. Štai kad tiesiog jisai, nu, jo degimas yra, tarkim, suspaudimo laipsnis per didelis tokiam būstui. Bet kai galima apsėjai, tarkim, stalėte 8 pilam, nedetonuoja ir nenori mes ten nieko pūsti, kažkokių 2 barų baisiai, tai ir važiuojam savo sėkmingai ir jokių problemų ten nevyksta. Neverta net galvoti apie etanolį, nes etanolis yra papildoma problema. Jis atsineša vieną labai gerą dalyką, kad detonacija nukelia toli ir tas saugumas atsiranda, bet atsineša ir visas problemas, kur ten negali palikti per žiemą, negali palikti centą kurą ir nors ir palieki ir keiti ir viską ten važiuoji su tą mašiną, vis tiek ten visą sistemą teršiasi, korozijos visokios, nu žodžiu, visi bairiai, rūdyje bakas ten švidaus koksai kūro ten, nu žodžiu, tai kai įmanoma, tai geriausia vengti. Toliau turim čia kitas funkcijukės, table switch'as, tai table switch'as yra tiesiog tarp lentelių pakeičia, ten mes patys galim susidaryti ten high boost, low boost ir kartu viskas irgi ten keičiasi, arba šiaip nebūtinai high boost, low boost, tiesiog kad tą lentelę pakeist, galim piną kažkokį įmest ir ai, tai čia dar pasirenkam, kokią lentelę konkrečiai pakeist norim, bet mes nieko čia nenorim. Protection galim čia slaptą žodžiuką kokį įmest, supranti, kad nenupystų koks kompo ten ir negalėtų save valiaut. Tepalo slėgis galim įjungt, kad jeigu žemas tepalo slėgis, tai užgesintų variklį. Čia labai geras dalykas ir galbūt taip ir pasidarysim, bet kol kas nepasidariau ir iš tikrųjų jo, turbūt visai nesunkiai ten galima bus pasidaryti, nes geidžas pas mane eina į saloną, tai iš to geidžio, tiksliau už sensoriaus dar pro kompą irgi praleisim ir manau, kad bus ok, tik reiks pažiūrėti, kas ten ateina iš to geidžio. Bet kol kas jo, šito nereikia. Check engine'as, tai šitą, manau, mes įsijungsim, reiks išsivest kokią lemputėlę. Engine protection. Na, šitas dalykas man patinka, stardė, tai yra, irgi yra tam megaskirtė. Tik taip, biškį kitaip atrodo, bet principė, kaip matau, čia bus tas pats turbūt. Jo, tai reiškia, jeigu virš 105 pasieks ribotuvą, nukels jisai žemiau. Tai čia, aišku, aš žymiai žemiau padarysiu, kad jau suprastum, kad kažkas negerai. Kol kas, principė, galim čia ir palikti. Lygiai tas pats šaltam varikliui irgi, kad negrėžt. Tai galima padaryti, kad būtų leistinos mažesnės apsukos. Aišku, aš pats tai ir taip negrėšiu, bet duosi kažkam pravažiuoti ar kažką ir tiesiog kažkas negalvoja prieš važiuojant. Ir principė, čia galim padaryti būtų ir nulį apsukų. Negalima nulio. Jeigu aš noriu, kad užgesintų variklį, pavyzdžiui. Tai mane leidžia nulio padaryti. Nu, bet okei, tada darom 2000. Čia toksai, žodžiu, nustatymas dar, jeigu užstringa droselis, čia labiau ant drive-by-wire, tų elektrinių droselių, jeigu netyčia užstringa, galima padaryti, kad, tarkim, stabdį nuspaudus arba kažkokį mygtuką atjungtų kurą ten. Tai šitas dalykas yra originaliai kiekvienose mašinose, kas tikrai vienas kitas yra pastebėję šitą dalyką. Ant BMW, tu, pavyzdžiui, M6, jeigu atjungi srauto matuoklę, tada tas bairis pasidaro. Bet, žodžiu, jo, tokia vat apsaugėlė skaitosi. Antiburnautiniai, tokia galima sakyti. Išmetimo temperatūros alarmai, visokie čia dalykai. Galima čia dar dyną susireguliuoti, supranti, ant kelių, tiesiog važiuojant. Jeigu čia viską tiksliai susireguliuoji realiai, tai tikrai gan tikslius gali rezultatus gauti. Ta prasme, parodo kiek kilovatų, kiek newtonų. Bet tik tai reiks susisetapinti čia labai tiksliai viską. O čia galima pasidaryti ties kiek slėgio reiškia, atjungtų ten kibrištį į kurą viską, jeigu tepalo slėgis mažesnis negu tiek. Aišku, kylant apsukum kyla ir slėgis, tai jeigu padarysim visur čia va, kaip 0,5 baro, tai jo, tada neužges mašina. Bet jeigu tarkim aukštuose sukiuose 5 aukštukus ir mes turim 1 barą, tai jau yra labai nelabai. Nes reiškia vis tiek kažkas tai negerai, tai tarkim jeigu tolygiai važiuojam ten į Klaipėdą ir kažkas susiknisa, krenta slėgis, ten 1 baras būna ir per tą laiką, kol ten visiškai nukrenta, tai suėda variklį. Tai žodžiu, pasidaryti čia reikės tiesiog, kad neperliptų tos ribos važiuojant, reiškia matysim, kai slėgis nukris žemiau negu turėtų. Timeriai, tai čia parametrai visai šiaip skamba neblogai, galima pasidaryti tokį bairį, čia kur buvo ten output, tai atrodo.
Reiškia, va, virtualūs parametrai. Tai virtualius parametrus, jeigu susimetam, kad APS tiek, mapas tiek, ir kai taip būna, tai tada galim padaryti, kas atsitiktų. Ir kaip tai ilgai atsitiktų. Nu, reiškia, pavyzdžiui, ten kurų mišinį pakoreguotų, būstą pakoreguotų arba degimo kampą. Dar vienas fainas dalykas, kuris yra ir tikrai nemaišo. Ir tikrai galima sugalvoti jau net ir neturint konkrečios situacijos, kam galima būtų panaudoti. Čia galima dar pasijungti visokių dashboardų. Keli va čia yra kažkokie pasirinkimai. Bet mes nieko neturime, turbūt neturėsim. Kenas yra kosmosas man ir aš jį nelysiu. Na ir turim čia paskui logas. Logai, nu tai čia toks primityvus. Susisetapinam, ką nori matyti ir įrašinėjom. Yra dar autotunas. Autotunas, reiksiu paskui pastudijuoti, kaip veikia su kurų mišiniais, labai padeda, nes tiesiog jeigu vienas važiuoji, bent jau plus minus susidėliot mišinius, tai labai neblogas dalykas. Kai kuriuose yra kompose, kai kuriuose nėra. Ant Megaskirto visai neblogai veikia ten ant Tuner Studio. Ant Vemso, man atrodo, šis nėra tokio dalyko. Gaidžiai, nu tai čia tiesiog gaidžius galim susidėti skirtingai čia visose kompose. Na ir viskas. Toks tas mūsų variklio yra kompose tapinimas. Galim dar biškį permes dabar tokius bairius, kuo skiriasi kompai. Bet principė tai, nu, tu prasme, tos pačios funkcijos, tai tarkim, ten kokio VMSO, ką mes čia paimam. Idle control, pavyzdžiui. Reference kurbe. Tai reiškia, kiek procentų, prie kokios temperatūros jisai čia mato. Lygiai tą patį galim pasiimti ir Megaskvirto Starleto kompe. Closed loop, idle control, initial values. Čia irgi lygiai tas pats. Tik tai, kad biški kitaip. tu jau čia aušinimo temperatūra, apsukos. Na ir Ecomasteris irgi. Tiesiog tokia kreivukė, kurią čia sakiau, šitą reiks turbūt pakraipyti kitaip. Nes, nu, tiesiog, vat, VMSO yra, kaip buvau pasidaręs, čia, aišku, visiškai grubiai. Ir reiktų čia dar tvarkyti, kad nebūtų tokių šuolių, bet plus minus čia veikia, žodžiu. Ką turim ant Starleto, tai čia tokia kaip ir 3D lentelė mes, žodžiu, protingesnėlė. Esmė, kad jisai čia ima, nu, tipo, kad jeigu mes pakeistumėm čia tuos targetus, nu, tiesiog kiek apsukų prie kokių laipsnių, tai pagal idėją čia, jeigu gerai susitapinta, tai iš karto čia viskas bus ok, pergazosim ten, žodžiu, iš karto atsistos ten, kur reikia tos apsukus. Bet šita sistema nėra čia labai tobulai veikianti, realiai VMSO normaliau veikia. Ir man atrodo, Ecomasteris irgi bus normaliau. Pašylant, pašalant, vis tiek šitie turi biškį pasikeisti, o jie yra tokie kokius parašai. Tai, žodžiu, biški knisasi ten reikalai, kartais per žemus, kartais per aukštus būna, kai pergazuoja apsukus ir kol susinormalizuoja, tai būna, nu, tiesiog per aukštus arba per žemus. O čia biški kitaip, čia tiesiog duty cycle pagal temperatūrą ir nėra tos korekcijos ten kažkaip pagal gazą ten. Nu, esmė, kad šiaip tobuliau biški laisvos eigos sistema išdirbta, bent jau ant VMSO, tai tikrai, Ecomasteris matysim, bet net ir tas pats spiduinas, man atrodo, geriau padarytis. O gal ir ne. Ai, nors nespiduinas tas pats, tai ten dar mažiau funkcijų. Nu, pavyzdžiui, galim nueiti dabar ant spiduino. Ir ant spiduino, čia, palauk, man atrodo, senesnis dar softas. Yra closed loop'as. Bet kažkas man ten labai nepatiko, tai aš palikau notepen loop'o, nes vėlgi tas softas yra toks biški nedadirbtas. Ir šį čia mes turim tiesiog vieną lentelę. Ir viskas. Tiesiog prie kokios temperatūros, koks duty cycle yra to voštuvo ir viskas, tuo viskas ir pasibaigia. Čia dar kondiškį siurblį galim pajungti. Aišku, čia dar yra keli nustatymėliai, kiek hercų ir panašiai ten. Bet principe nieko daugiau nepadarysi. Nu, jeigu jungiam closed loop'as, ai, man nepatiko su šitais pidais, niekaip aš su jais nesužaidžiau. Įmanoma, aišku, apeit šitą, turbūt ten sutvarkyti viską čia, bet užsiknisau ten, kiek atsimenu, ir tiesiog palikau open loop'ą. Bet jeigu atsiverčiam naujesnį softą spiduino, čia jau meta ant closed loop'o, kad yra target RPM'as. Žodžiu, o šiaip yra no open loop'o. Nu, principė, tai tas senas softas, tai šis ten grybas buvo labai ten daug ko trūko. O čia jau yra visko daugiau. Ant senesto softo, va, pavyzdžiui, acceleration enrichment'as, kur yra. Tai jau šitų dalykų iš viso nebuvo. Ir kai jų nebuvo, tai reiškia, nu, šaltam varikliui neina pagazuoti normaliai, nes gesta, trūksta kurų. Tai čia enrichmentą, jeigu padidini,
Tada būna gerai, tada pašyla variklis ir būna gerai kaip per riebu. Nuo seno softo atrodo šitaip, su kažką šaltu varikliu nieko absoliučiai nėra. Tai žodžiu, čia aišku, dabar spidino naujausio softo nebandęs aš, tiesiog nebuvo poreikio. Nežinau, nėra tragedijos tas spiduinas, jisai yra pats pigiausias, pats paprasčiausias, bet jisai, nu ką žinau, veikia. Tuo labiau softas patobulėjo kažkiek, tai tikrai nuo tų pirmųjų dienų. Bet kai palyginti su normalesniais kompais, tai ta prasme funkcijų beveik kiek visokių gali pritrūkti. Ten jau čia vien kiek apžvelgiau ir sakiau, kur ne visi kompai tikrai turi, tai čia dauguma funkcijų. Ir čia aš tikrai daugumus aišku nenaudosiu, bet kitą kartą labai jos reikia ir neturi kaip prastyst. Tai žodžiu, turi suktis iš padėties su visokiam nesąmonim ten, kokią varžą dedi ten, kur nereikia, arba ten statymus perkoriguoji ten kitaip, kad negestų, bet užtai ten kažkoks vėl ten bus ten mišinys vieno tarpu blogas. Tiesiog ieškai kaip apeit, kad išgyvent. Žodžiu, tai dabar mes ką, dėsim tą kompą šitą, nu tiksliau įpūsim šitam sukonfigūruotą reikalą, kurį mes čia padarėm į mano kompą. Ir tada galėsim pajungti ir bandyti kurt. Ne, 30, manau. Tikiuosi, čia kažkam įdomu ir aktualu buvo, šiaip, nu, info, tai tokia labai nebloga, jeigu sakyčiau, patį pirmą kompą man jungiant, tai būčiau labai padeikojęs už tokią ir nesimėtantį. Tai žodžiu, nežinau, ar čia kažkokį mapinimą dar rodysiu kažkada ateity kaip kas, bet viskas bandymų keliu realiai čia eina toliau.